Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Instagrame viena mergina manęs paklausė, galbūt galėčiau padaryti tokį video. Ir aš paklausiau jūsų, ką jūs galvojat, ar būtų kažkam įdomu ar ne. Ir beveik visi nubalsavot, kad jums būtų įdomu pamatyti, kaip aš išbandau TikToko makiažo triukus. Jau turiu video, kai bandžiau daryti Instagramo triukus. Tai paliksiu tą video apačioje, galbūt kažkam bus įdomu. Ir šiandieniniam video bandžiau ieškoti tų TikToko triukų. Iš tikrųjų, tai aš jų labai daug nematau susijusių su makiažu, o jeigu pamatau, aišku, nepalaikinu ir aš dabar jų tikrai nerasiu. Bet yra pora tų triukų, kurie mane jau labai sudomino nuo pat pradžių ir aš vis norėdavau pabandyti. Tai tų triukų nebus labai daug, bet manau, jie bus tokie rimtesni ir įdomesni. Ir man iš tikrųjų nuoširdžiai ir žiauriai įdomu, ar jie suveiks ir aš labai tikiuosi, kad suveiks. Nes aišku, kai pasižiūri tuos video, tai skamba viskas taip tobulai, kad atrodo... Tau tokio triuko visą gyvenimą reikėjo ir tavo makiažo visą rutina pasikeis 100%. Tai kadangi saulė tai išlenda, tai pasislepia, dėl to aš ir nelabai primatau, nes mano akis yra labai jautrio saulėj. Ir dėl to aš būsiu vis žiauriai šviesi, vėl tamsi, vėl šviesi, nu vienu žodžiu čia su apšvietimu biški žaisim. Man atrodo, galim pradėti jau su triukais. Tai pirmas triukas, aš neatsimenu, kur aš jį mačiau tik tokią, ar aš palaikinau jį ar nepalaikinau, bet vienas iš tų triukų yra, žinot, kaip merginos va taip daro, nu gal ne taip, bet kaip pasidažo, sakykim, tas katės akis ir tada tempia akį, kad akis atrodytų tokia labiau ištempta ir visas veidas atrodytų toks, nežinau, daug gražesnis ir nu tikrai, kaip, pavyzdžiui, jeigu būtų makiažas ir būtų patemptos akis, nu gal aš dabar nekaip atrodo. Taip, bet manau, žinot, ką turėjo meninį, tikrai nuotraukas yra labai gražu. Tai aš mačiau tipo triuką, kad reikia paimti sruogą iš čia. Nu, sakykim, užteks, aš ją dabar čia užsikišiu. Ir iš čia, čia dabar susirišiu plaukus. Ir turiu dabar mažų gumyčių, tikiuosi, kad užteks, paimsiu gal dvi. Ir praktiškai, ką reikia daryti, tai kaip matot, išsitempia odą, jeigu taip darai. Man atrodo, čia nelabai gerai yra taip daryti, bet gal kokiom nuotraukom ar kažkam. Na, vienu žodžiu, reikia labai įtempti ir surišti. Dabar stipriai suveržiu ir dabar paleidžiu likusius plaukus. Bet aš įsivaizduoju, kad po tokio triuko vėliau ir galva neblogai skauda. Jo, gal šiek tiek ir jaučiu, tik labai keista. Nu va, kitas triukas tai yra pats įdomiausias ir va, jisai mane labiausiai ir sudomino. Tai aš dabar noriu jį tik tais pasižiūrėti ir parodyti jum tuo pačiu ir galim pradėti daryti. Tai aš man atrodo, čia jau kaip ir esu pasiruošusi viską. Moisturize first. Okei, tai pačiai pradžiai, ką reikia daryti, tai pasiimti kremą ir patepsiu veidą, šiaip jo labai daug nereikia. Then after moisturizing, take some translucent powder. Gerai, dabar reikia ne per daug pasiimti sausos fiksuojamos pudros ir užfiksuoti visą veidą. Tai aš galimu tokį didelį šepetėlį, nes aš mačiau, kad jos taip daro. Su tokiu šepetėliu čia tikrai per daug paimsiu produktų. Na ir tipo dabar reikia visur praeiti, bet ne per daug. Praktiškai užfiksuotą kremą. Then take some setting spray. Gerai, dabar reikia su fiksatoriam purškiamu užfiksuoti ir išpurkšti visą veidą. O dieve, kiek visko reikia dėti. After the setting spray, take a primer. Okay, dabar reikia uždėti bazę. Tik reikia palaukti, kol išdžius tas purškiklis. Tai aš manau, tuo metu einu, nusiplausiu kempinėlį ir kaip tik viskas išdžius. Na va, grįžau ir išdžiuvau. Tai dabar galiu imti bazę, naudosiu Fenty lengvai matinę. Vat, užteks, manau, tiek. Man šitą techniką šiaip apskritai labai keistai skamba. Ta prasme, užfiksuoti savo kremą, papurkšti, tada naudot bazę ir aišku, vėliau vėl reikės fiksuoti pudrą, nu nežinau. Then just put on your foundation and just see what happens. Gerai, tai vienu žodžiu, vėliau tiesiog reikia tepti pudrą ir viskas tobula gražu ir vienu žodžiu išsilaikys belenkiek laiko ir atrodys nerealiai ant veido. Nu tai žiūrėsim, kaip čia atrodys. Tai naudosiu vėl tą L'Orealio pudrą. Daug neimu. Tikrai neatrodo taip ypatingai gražiai, nei kad aš dabar būčiau tiesiog įmus bazę ir pudrą. Sakyčiau, kad ant žandų čia labai atrodo apkrautai. Gal čia prie nosės ir ant kaktos. Gal ir tvarkoj, bet nežinau, man kažkaip vis tiek apkrautai atrodo ir tikrai neįspūdingai ir nematau to skirtumo tokio, kad ohoho, kaip žiauriai gražiau atrodo. Ašgi dar užfiksuojant turėsiu naudoti sausą pudrą, tai man labai įdomu čia su tiek daug sausos pudros, kaip veidas atrodys.
pasidažiau su maskuokliu ir užsifiksavau veidą ir viskas taip negražiai atrodo ir mano paakiai tokie apkrauti. Dabar kitas triukas yra su bronzeriu. Tai šitas nėra kažkas tokio, ko aš nesu mačius, girdėjus ar net bandžius. Tai tiesiog pasiimi bronzeriu ir prie pat nosės galiuko, ta prasme, netoli. Tai man visada problema su šitu būna ta, kad tiesiog labai neišeina tolygiai ir gražiai padaryti, kad atrodytų natūraliai ta nosis tokia. Dabar pabandysiu prasklaidyti. Čia reikia tokį kaip burbuliuką padaryti aplink nosį. Ir dabar reikia pasimti sausą pudrą. Šitą tai aš ir taip ar taip labai dažnai darau. Ir tiesiog prie pat padaryti tokią liniją. Gerai, dabar galime palaukti. Ir kitas triukas tai iš tikrųjų yra net ne tik to, ko aš tiesiog šiaip labai senai norėjau pabandyti. Tai yra pasimti Nikso lūpdažį į mūsų spalvą Stokholmo, štai šitą. Nes jinai yra šiek tiek į rožinę pusę. Ir padažyti. Va, 3 taškus. Ir išsisklaidyti turėtų ir labai gražiai atrodyti kaip tikri skaistalai. Ta prasme, visai lengvai išsisklaidė. Aš ir taip labai myliu Nikso šitus lūpdažius, bet kaip skaistalus, būtent jų niekad nebandžiau. Dabar, manau, galima nosį ir nuvalyti, kad per daug nebūtų. Šitas šepetėlis yra toks prastas, man taip reikia naujo fiksavimo šepetėlio, čia yra iš Crown Pro. Ta prasme, nu, žiauriai nekokybiški šepetėliai. Ir dabar, ką reikia daryti, tai pasiimti iluminatorių, aš naudosiu iš Wet n Wild, man jie, žinot, labai patinka. Ir reikia tiesiog štai čia šiek tiek padažyti ir galiuką. Tada šiaip pasidažysiu su iluminatorium, kur man reikia. Kadangi turiu savo patį geriausią antakių heką būtent su šitais klyjais, apie kuriuos jau irgi šnekėjau labai daug kartų ir rodžiau ir taip toliau, tai nenoriu vėl kartotis. Bet aš irgi šitą triuką radau iš tikrųjų tik tokią. Aš dabar greitai tai pasidažysiu antakius. Jeigu kam yra įdomu pamatyti, kaip aš darau ir ką šitas dalykas daro ir kaip atrodo antakiai iš arti ir kaip aš juos padažau, tai irgi galiu palikti apačioje nuorodą. Dabar kitas triukas, kurį noriu pabandyti, tai pasidaryti trasdanas. Tai vienu žodžiu reikia žiūrėti filmuką, nes aš neatsimenu. Nes mačiau tų būdų, kaip pasidaryti strazdanas labai labai daug, bet pasirinkau šitą, tai žiūrėsim, ar jisai veikia ar ne. Dip into the shade enough where you'll have some excess on the brush. And then you're gonna want to slightly tap. Gerai, tai aš esu mačius, kad labai daug kas daro grinai su šitu Hoola bronzeriu. Nu, sakyčiau, kol kas keistai atrodo. Tik kažkaip netolygiai pasiskirsta, net plėmai čia kažkokie iš kažkur atsirado. Man atrodo užtenka, bet man nelabai patinka. Nu, ką jinai tada daro? And then the last step is just to tap them in. And you... Gerai, tada jinai tiesiog pasiima kažkokį šepetėlį ir jas kaip ir įretušuoja į veidą. Tai aš irgi taip padarysiu su šitu šepetėliu, taip labai lengvai. Visiškai nieko nepadarė praktiškai, net nesimato. Nu gerai, tada bandom kitą būdą, nes mačiau dar kitą būdą. Tai kad irgi paimi būtent štai šito bronzerio. Dabar aš jį šiek tiek užpilsiu ant rankos tuos trupinėlius. Tada papurškiu fiksatoriaus. Tada paimi štai tokį šepetėlį. Ir tada eini ant veido. Nu, žinokit, neišėjo šitas būdas absoliučiai, tiksliau, nei vienas neišėjo. Nežinau, kaip jos padaro tas strazdanas, bet aš kažką turbūt netaip dariau. Dabar galvoju, reikia pasidažyti šešėliais akis ir aš noriu naudoti šitą Rivieros paletę. Nieko ypatingo nedarysiu, nes išsiplojau šepetėlių, tai nelabai ką ir prisidaryčiau čia. Bet tiesiog labai noriu naudoti šitą paletę, nes labai senai naudojau ir pasilgau ir noriu kažką labai labai paprasto, bet vat būtent su šita palete panaudoti. Eina savo, žinokit, kaip gražiai atrodo šitas vis spalvas sumaišytos ir dabar aš noriu pasiimti auksinę ir padažyti į priekį.
tokį kaip akcentą padaryti. Dabar kitas triukas yra su tušu. Ir aš mačiau vieną triuką, kur vienu žodžiu pasidažai blakstienas, jų nelenki prieš tai ir tada pasiėmus šaltą feną, grinai puti savo į akį ir jos labai gražiai užsilenkė. Bet mano fenas tik tais šiltas rovė pučia, tai aš negaliu padaryti šito triuko. Tai kitas triukas yra, kurį aš jau esu mačiusi ne kartą ir kurį aš esu jau ir kaip ir dariusi, bet tariau, man atrodo, o dieve, dar kai tik pradėjau dažytis gal, tai prieš dažant blakstienas aš jas užsilenksiu, pačiai pradžioj lenksiu vieną akį paprastai, kad pamatyti skirtumą ir dabar kitą akį lenkiant aš su fenu šiek tiek pakaitinsiu šitą dalyką. Gerai, pakaitinau, bet dabar jisai yra karštas, tai biškį palauksiu, kol atvės. Ir dabar lenkiu blakstienas. Nu gerai, dabar imu tušą ir bandau dažyti apie blakstienas. Ar jūs matot kažkokį skirtumą? Šita akis yra paprastai lenkta, o šita su tuo įkaitintu lenkėju, nežinau kaip jisai vadinas. Man tai jos atrodo praktiškai vienodai. Gal šita šiek tiek gražiau atrodo, bet nu minimaliai, bet aš nežinau, ar aš rizikuočiau kiekvieną kartą įjungti plaukų džiovintuvą ir su juo pakaitinti tas žnyplės, nu tą... Ta. Žodžiu, ta va šitą va dalyką. Ir tada dar su tuo šiltu daiktu lengvi blakstienas. Ir dabar paskutinis triukas yra su lūpų padidinimu. Tai čia jau man bus pats aktualiausias turbūt, nes aš tikrai turiu mažas lūpas, ypatingai viršutinė lūpa mano yra gan maža. Ir man tikrai praverstų geras triukas, kaip tas lūpas vizualiai padidinti. Žinau, kad tų triukų yra belenkiek ir aš žinau visokių skirtingų, bet man nuoširdžiai vis tiek labai matosi, kai yra pervestas peštukas, kad ir su pudra užspalvina, kad ir naudoja ten, nu vienu žodžiu, esu bandžius jų tiek daug ir man niekas nesigaudavo, vis tiek matydavosi tas nenatūralumas ir matydavosi linijos ir aš ant kitų merginų irgi labai matau ir net ant savęs dar dabar matau, nes tiesiog mano nuomonė, kai yra lūpos apvestos, per daug labai matosi. Jeigu mergina iš savęs turi didelės ir gražias lūpas, tai tada labai lengva jas dar šiek tiek padidinti ir padaryti tokias putles ir gražias, bet jeigu mergina iš savęs turi mažas lūpas, tai jų labai ir nepadidinsi mano nuomonė, tai bet dabar pabandysim, gal aš klystu ir gal va šitas triukas tikrai padės. First things first, grab your favorite contour, get a decent amount on your brush, like this. Nu, pavyzdžiui, šitos merginos lūpos jau yra didelės. Aš jau dabar matau, kad turbūt jinai yra šiek tiek jas prisipūtus, arba jinai tiesiog turi iš savęs labai gražias didelės lūpas, tai čia irgi taip sakau, priklauso, man atrodo, labai. Gerai, tai dabar jinai ima bronzerį. Gal aš jums iš kulos vėl. Ir jinai ima tokį šepetėlį. Aš jau kaip iš vairių šepetėlį neturiu, tai jums iš tai šitą. Ir tada tai padarė kažkaip lūpas ir čia bronzino. Nu, man atrodo, jau čia pavarėjau normaliai. Do you keep it well? Ir čia. Ir tada labai nedaug šonuose, kad nesudaryti ūsų. Nu, mano lūpas atrodo, lyg aš labai daug bučiavausi su kažkuo, nors tikrai tiek atrodo daug nenaudojau. Pavandysiu čia viškį gal pavalyti. Line your lips. Gerai, tai dabar jinai ima lūpų peštuką ir jinai irgi naudoja Nyxą, tik tais kitokią spalvą nei aš. Ir reikia šiek tiek išeiti iš užribų, tai man čia reikės veidrodėlio. Nu, nežinau, ar čia gavosi, ar nelabai. Man atrodo, biškai persistengiau su pirštuku. Ir tada jinai sako, kad reikia pasiimti vazeliną ir su juo pasidažyti. Bet aš kitur esu mačius, kad reikia pasiimti spalvą, kuri būtų kuo panašesnė į natūralią lūpų spalvą. Tai aš manau, kad mano yra šita labai panaši. Dabar reikia pasiimti šviesesnę spalvą į vidurį. Ir dabar reikia kažkokio blizgio. Pasiėmiau Fenty blizgį. Gal šiek tiek labai labai minimaliai ir jos padidėjo. Net nežinau, kažkaip man atrodo nelabai skiriasi nuo to, kai aš pati pasidažau su pieštuku ir vėliau su blizgiu, nes blizgis labai daug tiesiog priduoda iš savęs. Tai jo, man atrodo, kad baigiau visus triukus. Aš manau, kad jeigu kažkas, sakykim, radote arba turite išsisaugoję labai daug tų TikToko triukų, atsiųskit man ir aš galėsiu padaryti kada dar vieną video, kur aš juos išbandysiu būtent tai, ką jūs
man atsiuntė. O šiaip bendrai kalbant iš visų šiandien bandytų triukų, net nežinau, ar man kažkuris patiko. Sakyčiau, kad tas su pudra buvo gan neblogas, ta prasme tikrai vaizdo labai nesugadino ir nėra taip, kad mano dabar veidas labai negražiai atrodytų. Tiesiog aš nemanau, kad tas triukas yra vertas tiek daug dėmesio, kiek žmonės jiems skiria ir kiek visi daro tą triuką. Dėl blakstienų užlinkimo aš manau, kad dar labai viskas priklauso, kaip atrodys vakare, nes galbūt šitos blakstienos, kur buvo lenktos paprastai, jos atsilenks po poros valandų, o šitos laikysis iki vakaro. Dėl lūpų aš nemanau, kad kažkas ypatingo. Strazdanas tai visiškai nepavyko, nežinau, ką aš dariau blogai, bet man visiškai neišėjo. O dėl plaukų, tai aš nežinau, ar mano veidas atrodo šiek tiek ištemptas ar ne. Man gal kažkiek ir atrodo ir gal kokiom nuotraukom ir visai būtų nieko, šiaip man nei galvos skauda, nei jinai kažkokia įtempta, dabar atrodo prie to pripratau, bet manau ilgiau pabūs tikrai pradėtų labai skaudėt galvą ir vėliau galvočiau. Dėl čia man taip galvas skauda. Tai va, ir savo video čia baigsiu, tai tikiuosi, kad jis jums patiko, buvo įdomus ir naudingas ir tikiuosi tiksime kitame. Čiau!